5, 4, 3, 2, 1, startas. Dešinys 3, 50. Kairys 4, 6. Ir apvažiuoti iš kairės. 30, kairys 2 ilgas. 150. Kairys 2 plus. 100. Tramplynas eina 200. Tramplynas 70. Tramplynas 100. Stop, šikanas iš kairės. Tikrinu stabdžius. Jo, tai drąsiai seniai, mūsų ruožas pirmas iš viso tikrint. Dešinys 1, 150. Tramplynas 60. Dešinys 1 eina. 60. Dešinys 1 eina. 120. Tramplynas 50. Dešinys 1, 30. Kairys 4. 20. 4 čia. Jo. Dešinys 1, 30. Dešinys 2 plus neišleisti. Dešinys 2 plus neišleisti čia. Gerai, 200. Kairys 1 plus per trampliną, stop, 60, šikanas iš dešinės. Kairys 1 plus per trampliną, kairys 1 plus, važiuoju, dar važiuoju. Stop, šikanas iš dešinės. Šimtas 30. Dešinys 2, 100. Kairys 2, vidum. 60. Kairys 3, laikyk. Kairys 3, laikyk. 20, dešinys 4. Dešinys 4. 200. Stop, tramplynas 20, dešinys 5, nekirsti. Stop, dešinys. Tramplynas 20, dešinys 5. Kairys 1 plus. 300. Dešinys 1 per trampliną 120. Dešinys 2 ilgas ir dešinys 3 per trampliną. Dešinys 2 ilgas ir dešinys 3 per trampliną. 100. Kairys 2 plus ilgas. Čia 2 plus? Jo, 2 plus ilgas. 120. Dešinys 1 per trampliną 20. Tramplynas eina 200. Kairys 1 60. Kairys 4 greitas. Kairys 1 60. Kairys 4 greitas. 40. Tramplynas ir dešinys 2 plus. Tramplynas ir dešinys 2 plus. 200. Tramplynas 80. Tramplynas 20. Kairys 2 plus. 20. Kairys 2 plus. 200. Kairys 1 plus per trampliną. 200. Kairys 3 greitas per trampliną. Meta. Kairys 3 greitas per trampliną. Meta. 70, dešinys 3 per trampliną. 100. Tramplynas 50. Dešinys 1 plus laikyk. Čia dešinys 1 plus laikyk. 30, kairys 3. Sprašau. 60, tramplynas 120. Dešinys 1 plus 200. Tramplynas dešinys 1 eina, finish. Palauk finišo. Gerai. Klausyk, Senė, aš tau pasakysiu, šitą mašiną važiuos. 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 Man įdomu, kodėl ta šauktuka kartais raudonai dega, kodėl ne raudonai dega.
šitais metais stebėjo. Seniai, ta mašina važiuos. Ne, ta prasme... Seniai, dabar... aš jaučiu. Gerai, išlipsim, patikrinsim irgi viską. Nu, gerai, žiūrėsim, važiuom dabar iki sekančio ar važiuom pirmo patikrinimo? Ne, tai va sustosim, matysim, ar žinai, kažkas keista, nekeista, žinai, šiaip neturėtų. Čia ką, kad jis normaliai. Ai, normaliai. Nepjaunam sankabas. Tai žiūrėk, žinai, gražiai labai nepjaus, tik, bet, nu, tu pasi normaliai, ką žinau. 5, 4, 3, 2, 1, startas, dešinys 3, 50, kairys 4, 6. Ir apvažiuoti iš kairės. 30, kairys 2 ilgas. 150, kairys 2 plus. Dulkės. Jo, kairys 2 plus. 100. Tramplynas eina 200. Tramplynas 70. Tramplynas 100. Stop, šikanas iš kairės. Oi, kaip gerai. Nepataikėm prie to. Gerai, dešinys 150. Tramplynas 60. Dešinys 1 eina. 120. Tramplynas 50. Dešinys 1 30. Kairys 4. 20. Dešinys 1 30. Dešinys 2 plus. Dešinys 2 plus neišleisti. 200. Kairys 1 per trampliną. Nieko nematau, važiuoju. Jo, kairys 1 per trampliną. Ir bus stop šikanas iš dešinės. Gerai. Stop šikanas iš dešinės. Stabdom. Šimtas 30. Dešinys 2, 100, kairys 2, kairys 2 vidum, 60, kairys 3, laikyk, 20, dešinys 4, gerai, dešinys 4, du šimtai, stop, tramplinas 20, dešinys 5. Nekirsti. 20, dešinys 5, nekirsti. Labai gerai. 200. Kairys 1 plus. 300. Dešinys 1 per trampliną. 120. Dešinys 2 ilgas. Ir dešinys 3 per trampliną. 2 ilgas. Ir dešinys 3 per trampliną. 100. Kairys 2 plus ilgas. 120. Dešinys 1 per trampliną. 20. Tramplinas eina. 200. Kairys 1 60. Kairys 4. Kairys 1, 60, kairys 4. Greitas. Nu, jaučiu. Gerai, 40. Tramplynas ir dešinys 2 plus. Dešinys 2 plus. 200. Tramplynas 80. Pilnai suprantu dabar. 80. Tramplynas 20. Kairys 2 plus. 20, kairys 2 plus. Čia, kairys 2 plus. Gerai, 200. Kairys 1 plus per trampliną, 200. Kairys 3 greitas per trampliną, meta. Kažkur trejtas, bet 20. Gerai, va, kairys 3 per trampliną meta. 70, dešinys 3 per trampliną. Va, dešinys 3 čia. 100.
Trampinas 50, dešinys 1 plus laikyk. Dešinys 1 plus laikyk. Gerai. 30, kairys 3. Kairys 3. Kažkur čia, ne? Čia, jo. 60, tramplinas 120. Jės į akis. Dešinys 1 plus 200. Tramplinas dešinys 1 eina finish. Finish, gerai, pabiškė. Jo, dulkių biškį treniruoti sunku. Bet mašina geriau vis važiuoja. Ne, daugiau priprantam, jau kai kur jau greičiau, va. Gaila dulkių buvo, iš tikrųjų žymiai galėjau, jautėsi, kad jau noriu. O tu jauti, kad aš per tas reikalas, kaip taupiau mašiną? Taip, tai ir gerai. Ir šikanų išvažiavau, net gazų nespausdamas. Ir gerai. Kažkur. Kažkur važiuosim, pramogaut, važiuosim, va. Kaip su kutkioku, leikiam. Nieką nematė, malį buvo, žinau, kas smagu. Nu, tai ką čia, nešposinsim kažką. Šposina čia iš mūsų daugiau. 5, 4, 3, 2, 1. Startas. A, 100, tramplinas 80. Dešinys 2, neatleisk. Dešinys 2. Tramplinas 200. Stop, dešinys 1, 2. 20, kairys 5. Stop, dešinys 1, 1, 2, 20, kairys 5. Okay, kairys 5. 130. Tramplinas 200. Tramplinas tiesiai 200. O čia bus jau tramplinas tiesiai 200. Stop, kairys 1 ilgas. Kairys 1, stop. Jo, stop, kairys 1 ilgas, tramplinas 30, dešinys 4. Čia tas atsimė, kur kirsti reikia kampą. Ir dešinys 4. 120. Kairys 1 per trampliną, 60. Kairys 3 per trampliną ilgas metą. Kairys 3 per trampliną ilgas metą. Gerai, tramplinas dešinė. 60. Dešinys 2 plus per trampliną. Dešinys 2 plus per trampliną. Tramplinas 100. Kairys 2 plus per trampliną. 50. Tramplinas 50. Tramplinas tiesiai. 80. Dešinys 2 plus ilgas. 80. Dešinys 2 plus ilgas. 200. Stengiasi laikytis vežės. Dešinys 1, 50. Tramplinas 200. Ir stop šikanas iš dešinės. Na, greitas šiandien. 120. Kairys 6. Kairys 2 plus, 70, dešinys 2, per trampliną ilgas. Dešinys 2? Jo, dešinys 2, per trampliną ilgas. Čia dešinys 2, gerai, 100. Kairys 1, eina 200. Dešinys 5, neišleist. Čia prie medžio kur. Dešinys 5, neišleist. Du šimtai. Ir dabar tenais bus atsargiai tramplinas dešinys 4 labai ilgas. Tramplinas dešinys 4 labai ilgas. Šimtas, kairys 3, 3 plus per trampliną, 3 ir 3 plus per trampliną. 200, dešinys 1 per trampliną metą. Dešinys 1 per trampliną metą. 60, tramplinas kairė, 150, dešinys 2, ten 2 bus, dešinys 2, 30, tramplinas kairė, 120, dešinys 2 plus, į kairį 3, dešinys 2 plus, į kairį 3,
Tramplinas kairė 50, atsargiai tramplinas ir dešinys 3 laikyti vidum. Čia miškelis kur. Tramplinas ir dešinys 3 laikyti vidum. Yra 60, kairys 2, 30. Tramplinas dešinė, 50. Tramplinas dešinė, 100. Atsargiai tramplinas, 30, kairys 4. Aha, jis 4. Gerai. Ir finito. Tramplinas dešinys 4. Labai solidžiai. Aš manau, nėra, kad čia kol kas... Nu, ble, kai kur matosi, bet kai kur, nu, nežinai, kuris kampas nesimatys. 5, 4, 3, 2, 1, startas. 50, dešinys 1 plus. 40. Tramplinas tiesiai 50. Kairys 2 nepjauti, gale. Gale nepjauti, čia bus galis. 100, dešinys 3 nepjauti. 120, kairys 1 per trampliną, 40, tramplinas 100, kairys 3 nekirsti ilgas, kairys 3 nekirsti ilgas, 200, tramplinas 70, dešinys 3, 4 neišleist nepjauti, 70, 3, 4 neišleist nepjauti. Ar irgi kažkur čia kažkas nusivažiavo. Aha. 70, kairys 4. 3, nekirsti ilgas. 3, ilgas. 300. Už medžio stop, kairys 5 žvyras. Už medžio stop, kairys 5 žvyras. Trišimtai. Kairys 2 plus. Čia kairys 2 plus. 70. Stop, kairys 5. 70. Stop, kairys 5. Į dešinį 3. Du šimtai. Dešinys 2 plus. Penkias dešimt, kairys 2, 20, dešinys 2 plus, kairys 1, 150, gale dešinys 4, ilgas mėlis, stabdyk, dešinys 4, ilgas mėlis, gerai, 300, stop tiltas meta ir dešinys 4, čia atsargiai varam. Stop tiltas, meta ir dešinys 4, kairys 3, 3 plus labai ilgas, ir dabar 3 plus labai ilgas, šimtas, dešinys 4 plus siaura. Žiūrėk vėžės kaip geriau. Pirmą kartą važiuojamo jau taip. 200, kairys, gerai. Kairys 4, nepjauti, neišleisti. Kairys 4, 4, nepjauti, neišleisti. 80, dešinys 2, į kairį 5. Į kairį 5. Dešinys 3, į kairį 2. Plius, plius. 100. Tramplinas dešinė, 40, kairys 1, 40, dešinys 1. 50 stop, kairys 4, dešinys 1, 50 stop, kairys 4, 150, tramplinas 100, stop, dešinys 5, greitas, gal pajauk, dešinys 5, greitas. Jo, na, kad čia pajauti, tai dabė, 80. Tramplinas 150, dešinys 3 plus, kairys 3 plus ilgas,
70, dešinys 1, 60, dešinys 1 plus 50, atsargiai dešinys 3 per trampliną. Atsargiai dešinys 3 per trampliną metą. 40, kairys 2 plus, arba 1 plus. Tramplinas 120, tramplinas kairė, 30, stop, dešinys 4. Tramplinas 120. Dešinys 3 plus per trampliną ir kairys 4. 3 plus per trampliną ir kairys 4. Neišleist. 120, tramplinas dešinys 1. Ir dešinys 2 per trampliną. Dešinys, gerai, kairys 3 greitas. Kairys 3 greitas. 200. Tramplinas kairė 50, dešinys 3 ilgas per trampliną. Kairė 50, dešinys 3 ilgas per trampliną. Kairys 1, 2 plus per trampliną. Dabar 2 plus per trampliną. 50, dešinys 4 ilgas. 60, kairys 3 plus per trampliną. Dešinys 1 ir kairys 2. 60, dešinys 1 plus 70, kairys 3. 50, dešinys 3. Gerai. Labai saugiai, labai... Manau, gerai visai. Kaip... Šiandienos pradžiai. Apšilimas. Nauja, ta prasme, mašina žymiai geriau jau jauti. 5, 4, 3, 2, 1. Startas. 120. Tramplinas. Dešinys 2 plus. Dešinys 2 plus. 300. Tramplinas 120. Eina. Tramplinas 120, taip. Ir kairys 2 plus. 100. Tramplinas 30, kairys 4 metą. Ne, 100. 50, dešinys 3 per trampliną. 80. Dešinys 2 plus 30. Oi, dešinys čia 3, 3, 3. Kas mūsų mašyta. Dešinys 3 plus. Tramplinas. 300. Ten sumaišyta buvo, kaip raukiam, tai reiškia. Gerai, stop, kairys 5. Nu, jau taip. 160. Dešinys 3 plus ilgas. 3 plus ilgas. 60. Kairys 0, tramplinas tiesiai, 120. Kairys 1, 20, dešinys 3 plus. Dešinys 3 plus. 20, kairys 3. Kairys 3, 40, kairys 1, 120. Tramplinas kairė, 60. Tramplinas 100. Dešinys 2 per trampliną. Dešinys 2 per trampliną, 60, kairys 2 per trampliną, 50, dešinys 2 plus metą tiksliai, dešinys 2 plus metą tiksliai, kairys 3 vidum, kairys 1 plus, 60, kairys 4 per trampliną metą, kairys 4 per trampliną metą, 30, kai dešinys 3 plus per trampliną, 50, tramplinas dešinė, 80. Atsargiai, kairys 2 plus, tramplinas, atsargiai čia, kairys 2 plus, tramplinas, dešinys 1. 50, dešinys 2 per trampliną. 50. Kairys 3 plus ir kairys 4. Ir kairys 4, čia. Tai tramplinas 30, dešinys 1. 100. Dešinys 2 per trampliną, 120. Tramplinas 150. Stop, dešinys 2 ir kairys 4.
Stop, dešinys 2, tramplinas ir kairys 4, atsargiai. Stop, kairys 4, plius. 150, kairys 2, 150. Kairys 1, 60, kairys 3, plus. 1 ir kairys 3, plus. Mam. 70, dešinys 4. O, 50. Tramplinas 80, kairys 3, 70. Tramplinas 80, dešinys 3, plus. Stop, 20, kairys 2. Stop, 20. Tokios anksčiau biškai suskaityti. Jo, kairys 2 plus. Ir dešinys 4, va, tiksliai. Bandau koreguoti, žinai. Kairys 4. Dešinys 1 per trampliną. 60, kairys 1. 30. Dešinys 2 plus per trampliną. Ir kairys 3. 60, dešinys 4. Ir 2 per trampliną. Ir 2 per trampliną. 60, kairys 3. Kairys 3, į dešinį 2 plus, 50, kairys 3, 30, dešinys 1, tramplinas tiesiai, dešinys 1, tramplinas tiesiai, 60, kairys 3 plus, kairys 3 plus. Gal čia ketvirtas 70, tramplinas kairys 1 plus, stop, dešinys 2, dešinys, stop, dešinys 2, į kairį 5. Ir dešinys 5. Šimtas, tramplinas 120, kairys 2, 80, dešinys 1, tramplinas 200, tramplinas dešinys 1, ir, tramplinas dešinys 1 ir dešinys 2 plus, dešinys 2 plus per trampliną čia, 150, tramplinas kairė, 60, tramplinas kairė, 60, tramplinas 30, dešinys 2 metą. 30, dešinys 2 metą. 200. Dešinys 2 ilgas. Tramplinas 160. Čia bus pavojinga. Jo, kairys 1, stop, 40, kairys 4. Biškiai anksčiau suskaityk. Nu, dar matai, kiek kas. Ta prasme. 150, tramplinas 100, tramplinas 150, kairys 3, 100, tramplinas 200, dešinys 2 plus per trampliną metą, dešinys 2 plus per trampliną metą, 100, tramplinas tiesiai, 200, tramplinas 30, dešinys 2. Finish. Buvo vietų, buvo, atsakykim. Buvo, kai kur norėjau. Ir aš paprakaitavau. Pataisysim, tada žinau kur. Žinom kur. 5, 4, 3, 2, 1. Startas. 120. Tramplinas. Dešinys 2 plus. Trys šimtai. Tramplinas 120. Kairys 2 plus. 100. Tramplinas 30, kairys 4 metą. Kairys 4 plus metą. 50, dešinys 3. Tai dešinys 2 plus, dešinys 2 plus. 30, dešinys 3 per trampliną. 3 per trampliną čia. 80. Dešinys 3 plus. 300. Stop, kairys 5.
Stop, kairys 5. Šimtas šešiasdešimt, dešinys 3 plus ilgas, dešinys 3 plus ilgas. Padangą žiūrim, 60, kairys 0, tramplinas tiesiai, 120, kairys 1, 20, dešinys 3 plus, kairys 1, 20, dešinys 3 plus, 20, kairys 3, 40, kairys 1, 120, tramplinas kairė 60, kairė 60, tramplinas 100, dešinys 2 per trampliną. Dešinys 2 per trampliną. 60, kairys 2 per trampliną. 50, dešinys 2 plus metą. Dešinys 2 plus metą. Tiksliai. 40, kairys 3 vidum. 20, kairys 1 plus. 60, kairys 4 per trampliną metą. Kairys 4 per trampliną metą. Dešinys 3 plus. Per trampliną 50, tramplinas dešinė 80, atsargiai kairys 2 plus tramplinas dešinys 1, kairys 2 plus dešinys 1, 50, dešinys 2 plus tramplina, kairys 3, gerai, kairys 3 plus ir kairys 4, kairys plus ir kairys 4. Trampinas 30, dešinys 1, 100, dešinys 2 per trampliną, dešinys 2 per trampliną, 120, tramplinas 150, stop, dešinys 2, tramplinas ir kairys 4, atsargiai, stop, dešinys 2, tramplinas ir kairys 4, kairys 4 čia, stop, kairys 4 plus. 150, kairys 2, 150, kairys 1, 60, kairys 3 plus, kairys 3 plus čia, 70, dešinys 4 plus. 50, tramplinas 80, atsargiai kairys 3 plus, tramplinas 80, dešinys 3 plus, stop, 20, kairys 2, dešinys 3 plus, stop, 20, kairys 2 ir dešinys 4. Ir dešinys 4, tiksliai, kairys 4. Penkiasdešimt, dešinys vienas per trampliną, 60, kairys vienas, 30, dešinys 2 per trampliną ir kairys 3, 60, dešinys 4 ir 2 per trampliną, 2 per trampliną, 60, kairys 3, į dešinį 2 plius. 50, kairys 3, 30, dešinys 1, tramplinas tiesiai, 60, kairys 3 plus, kairys 3 plus, 70, tramplinas kairys 1 plus, stop, dešinys 2, stop, dešinys 2, į kairį 5, ir dešinį 5, padangą žiūrim, na, dešinys 5, 100, tramplinas 120, kairys 2, 80, dešinys 1, tramplinas 200, ir čia palauk, dabar atsargiai bus, dabar nežinau, galbūt kai tramplinas kairė 60, tramplinas tada atsargiai čia, nebežinau, dešinys 2 metą,
Čia dešinys du metą. Variklio galę prarandom. Gali būt. Dabar atsargiai, dabar nepasimečiau, kur mes esam. Tramplinas. Dešinys du ilgas? Ne. Tramplinas 160. Čia buvo, kur metą parašta. Metą. Dešinys du per trampliną. Va. 160. Kairys vienas, stop, 40, kairys 4. Šimtas 50. Aš jaučiu, kad jo, kažkas tramplinas 150. Kairys 3 čia. Paskutinis 100 metrų čia. 100, tramplinas 200. Dešinys 2 plus per trampliną metą. Atsargiai, dešinys 2 plus per trampliną metą. Pusės, kad pasakėjai. Jo, tramplinas tiesiai. Lėt, jau buvau pasibaigę. 200. Tramplinas 30, dešinys 2. Sorry, buvau, kad dopas baigėsi. Ne, viskas gerai. Turbūt atvažiavom. 5, 4, 3, 2, 1. Startas. 60, kairys 2 plus, 50, dešinys 2 ilgas nekirsti, 20, tramplinas 70, kairys 1 eina metą, 60, dešinys 1 150, o kurva, 150, kairys 2 ilgas, tai yra kairys 2 plus ilgas. 2 plus ilgas. 50. Tramplinas kairė. 60. Dešinys 1 per trampliną. 50. Kairys 3. 40. Dešinys 2. 50. Tramplinas tiesiai. 150. Dešinys 3. 30, kairys 1 plus, 100, tramplinas 20, kairys 3, 20, kairys 3, kairys 3, į dešinę 3, dešinė 3 plus tai yra, 20, kairys 2, 40, kairys 2, dešinys 1, atsargiai kairys 3 plus, dešinys 1, atsargiai kairys 3 plus per trampliną, ir dešinys 3, 60, kairys 2 ilgas, 160, dešinys 2 plus per trampliną, 50, kairys 4, į dešinį 4, 4, į dešinį 4, neleiš, neišleist, kairys 2, 30, stop, dešinys 2, tramplinas, stop, dešinys 2, tramplinas ir dešinys 5, dešinys 5. Sudėlovai. Jo, biškis su tenogramu, man čia buvo, bus pasižymėjau, tramplinas kairė, 50, 70, dešinys 2 plus ilgas, tramplinas kairys 2, labai ilgas, kairys 2 labai ilgas, 40, dešinys 3 plus, 50, kairys 3 plus, 3. Pedalas duriuoja. Tramplinas 50, dešinys 2 plus metą neišleisti. Dešinys 2 plus metą neišleisti. 200. Pedalas vis dar neduriuoja. Tramplinas gale 150. Čia 150. Kairys 3 plus. Kairys 3 plus. 120. Dešinys 2 plus. Dešinys 2 plus, į kairį 1. Dešinys 2 plus. 200. Tramplinas tiesiai, finish. Bet pedalas kaip ribotuvas veikia, negaliu aš nakui. Finish, ai dar tiesiai. Finish. Va čia pat pedalas mane sužudo be peilio. Jis to veikia, to neveikia, bet.
Aš iš kur tenais gal bus. 5, 4, 3, 2, 1. Startas. 30. Dešinys 1, 40. Kairys 3 greitas. 50. 2, dešinys 2,5, tai yra 2 plus. Kairys 2 ilgas. 150. Dešinys 1 per trampliną. 120. Kairys 2 plus ilgas. 50, dešinys 1, 60, kairys 2 per trampliną, 80, dešinys 3 meta, 50, kairys 2, 30, dešinys 1 plus per trampliną ilgas, 1 plus per trampliną ilgas, 200. Gale stop, dešinys 5. Šimtas. Kairys 1, 180. Kairys 3 sukasi. Kairys 3 sukasi. Tramplinas 300. Tramplinas tiesiai 300. Dešinys 3 plus. Šimtas 50. Tramplinas tiesiai 40. Dešinys 1 100. Stop tramplinas 60. Dešinys 5. Stop tramplina 60, dešinys 5. Dešinė. Jo, dešinys 5. Dešinys 2 per trampliną. Čia reiklas, tai jau viskas augo. Tramplina 60. Tramplina 70. Stop tramplinas op. Čia op atsargiai. Ir kitas op. Čia irgi op. 150. Tramplina 60. Tramplinas 30. Tramplinas 140. Gerai. Dešinys 3 ilgas. Aštuonės dešimt. Tramplinas 200. Tramplinas 300. Tramplinas 120. Kairys 4, 120, kairys 4, šimtas 50, tramplinas, išmetė bėgį, 200, tramplinas 160, dešinys 3 plus per trampliną metą. 30, tramplinas 120. Kairys 1 per trampliną. Čia kairys 1 per trampliną, 50. Tramplinas 80. Kairys 3 per trampliną metą. Čia kairys 3 per trampliną metą, tiksliai. 100, tramplinas 200. Tramplinas 30, tramplinas 80. Stop, tramplinas... Gerai dar. Va tenai stop. Dešinys 6 minkšta už malkų. Dešinys 6 už malkų. Į kairį. Ai ne. Čia gerai. Čia šitas. Dešinys 1. Kairys 1. 200. Kairys 1. 200. Gale. Kairys 1. 4. Atsargiai. Kairys 1. Ir 4. Atsargiai. Šaunu. Gerai. 5, 4, 3, 2, 1. Startas.
60, kairys 2 plus. 50. Dešinys 2 ilgas, nekirsti. 20, tramplinas 70. Kairys 1 eina, meta. 60. Op, dešinys 1. 150. Kairys 2 ilgas. Kairys 2 plus ilgas. 50. Tramplinas kairė, 60. Dešinys 1 per trampliną, 50. Kairys 3. 40, dešinys 2, 50. Tramplinas tiesiai, 150. Dešinys 3. Trisdešimt, kairys vienas plus, 100, tramplinas 20, kairys 3, 20, kairys 3, į dešinį 3 plus, 20, kairys 2, 40, kairys 2, dešinys 1 ir kairys 3 per trampliną atsargiai. Ir kairys 3 per trampliną atsargiai, dešinį 3, 60, kairys 2 ilgas, 100, dešinys 2 plus per trampliną, 50, kairys 4, į dešinį 4 neišleisti, 50, kairys 2, 30, stop. Ir čia dabar stop, dešinys 2 plus ir dešinys 5. 50. Tramplinas kairė, 70. Dešinys 2 plus ilgas. Tramplinas kairys 2 labai ilgas. Kairys 2 labai ilgas. 40. Dešinys 3 plus. 50, kairys 3 plus. 3 plus. 30. Tramplinas 50. Dešinys 2 plus meta, neišleisti. 200. Tramplinas gale 150. Kairys 3 plus. 120. Dešinys 2 plus. Į kairį 1. 40. Dešinys 2 plus. 200. Tramplinas tiesiai. 300. Važiuok, važiuok, važiuok. Finish. Gerai, supratau, dėl ką nevažiuoju. Ja. Jek. Bandėjai, matykai, bandžiau pagauti. Duobės, nes duobės ubaištrius. Jo. Kaip išgyvenom šitą dopą? Gal labai nedulkinom. Gal labai nedulkinom ten kažkam. Gerai. Daugiau kaip visai atskirai klasė važiuoja, ne? 5, 4, 3, 2, 1, startas, 30, dešinys 1, 40, kairys 3, greitas, 50, dešinys 2 plus, 60, kairys 2 ilgas, 150, dešinys, gerai. Dešinys 1 per trampliną, 120. Kairys 2 plus ilgas. 50, dešinys 1, 60. Kairys 2 per trampliną.
Kairys 2 per trampliną. Jo, dešinys 3 meta. 50. Kairys 2, 30. Dešinys 1 plus per trampliną ilgas. Gale stop, oi palauk čia jo. Gale stop, kairys 5, dešinys 5, dešinys 5, dar dešinys 5. Vėliau. Galvau, kargi šitas. Dar šeitas. 100. Kairys 1, 180. Kairys 3, sukasi. Tramplinas 300. Tramplinas tiesiai 300. Dešinys 3 plus. Šimtas 50. Tramplinas tiesiai 40. Dešinys 1. Žodžiu. Šimtas. Stop tramplinas. Ne, stop tramplinas. Nu, tramplinas 50, kairys 5. Kairė. Kairys 5, taip. Pum, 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 pum. Šimtas. Tramplinas 50. Dešinys 1 plus per trampliną. 80. Tramplinas 100. Tramplinas 200. Tramplinas tenais bus op. Tai nešok. Atsargiai, atsargiai. Gerai, ir šitas op. Gerai. 200. Tramplinas 50. Tramplinas 30. Dešinys 3 ilgas. Šešiasdešimt. Tramplinas 100. Tramplinas 100. Tramplinas 150. Tramplinas op. 70. Ai, čia galva šitas bus op. Jo. Ir šitas bus... Čia gal šitas op, ale čia... Ai, šikanas iš kairės. Imituok darbą. Jo. 150. Tramplinas 200. Stop, kairys 5, nepraleisk. Važiuok, važiuok, žiūrėk, nepamesk gazo. Iškirsta. Kelias uždarytas. Viskas? Blokavai kelią, supratau.